Labas vakaras. Iš narkotikų ir prostitucijos liūno ištrūkusi čigonė mėgina stotis ant kojų, bet nesulaukė jokios valstybės pagalbos. Vienerių metų dukra auginanti ir dvinukų besilaukianti moteris priversta glaustis landynę primenančiame bute. Socialinio būsto eilėje prieš ją daugiau kaip 1000 gyventojų. Specialistai sako, kad tokių pakilti iš dugno mėginančių žmonių šimtai. Socialinės apsaugos ir darbo ministras Linas Kukuraitis šiai problemai žada skirti daugiau dėmesio. Dvinukų besilaukiančios 35 metų moters bute Kauno rajone sienos apėjusios pelėsiais. Nėra jokio šildymo. Vandenį nešė moteris viena auginanti vaiką, kasdien kibirais nešasi iš kaimynų šulinio. Jie pleista būtam vienišą motiną įsikėlė neturėdama kur eiti. Socialinio būsto laukia ilgoje eilėje. Buvo šokas man, didelis šokas, kadangi aš savo vaiką negalėsiu prausti, kaip ten pripratusi kas antrą dieną ir maudyti. Ir skalbtis kiekvieną dieną, kaip vaikui reikia daug skalbimų iš tikrųjų. Kai dar buvo 11 metų, ją išprievartavo patėvis, mama išgirdusi apie patirtą skriaudą nepatikėjo. Įskaudinta paauglė pabėgo iš namų, tada pirmą kartą pabandė narkotikų. Susipažinau su tokiais kaip ir draugeliais. Nu, tie draugeliai vartojo, pabandyk, čia nieko nebus. Užsimiršti norėjosi? Jo, aš norėjau užsimiršti, man buvo labai didelis šokas, aš verkiau, aš norėjau pasikarti, aš norėjau, nežinau, buvo mintys labai blogos tokias pas mane. Įnikusi narkotikus dozė reikalingi pinigai vis didėjo, moteris ėmė verstis prostituciją, galiausiai tapo prekeivių žmonėmis auka. Vilniaus tabore ją priglaudusi šeima vertė pardavinėti narkotikus, o pasirodžius pareigūnams prisiimti kaltę. Kartu gyvenau, tik gyvenau kaip šunis, kaip šuo buvo. Klidurė mėgojau, ant žemės tokios mėgojau, kaip šiandien atsimenu, šaltą žiemą, langos ten tokie skylės, matosi žiemą, šaltą. Nu ir ką įsiduri tau gerai, tu nejauti tą šalčio. Metusi narkotikus moteris ryžosi teisme liudyti prieš savo skriaudikus. Likti Vilniuje nenorėjo dėl saugumo. Persikėlusi į Kauną kabintis į gyvenimą jai padeda kovos su prekybos žmonėmis ir prostitucija centro darbuotojai. Atveža būtinų produktų, rūpinosi psichologinę paramą. Tačiau pastangos rasti būstą nesėkmingos. Išdėstėm situaciją ir tiesiog prašėm, kuo greičiau surengti atvejo peržiūrą, kad nuspręstų, kur jinai galėtų saugiai ir toliau gyventi, kad jai nereikėtų iš vienos vietos mėtytis, persikraustinėti į kitą. Na ir tikrai atsimušėm į sieną, kad atvejo peržiūra bus tik tai suorganizuota tik tai kitą savaitę ir greičiausiai tik todėl, kad mes skubinom, prašėm, nes tikrai kritinė situacija. Niekas negirdi, tu stuksini į duris, tavęs niekas negirdi. Anot Kauno vicemerės, bent vasarą šiame bute moteris galėtų gyventi. Jis yra 1119 eilėje ir visos kitos šeimos, kurios laukia šito socialinio būsto, irgi turi daug problemų. Taip, tai reiškia, nei pagreitinti tos eilės mes negalime. Tai pirmas mūsų toksai sprendimas ir ką mes šiandien kalbėjomės, galbūt jai su vaikais rudenio laikotarpiu žiemai, kai minėjau, kol sugrįš tėtis, pasiūlyti apsigyventi kartu namuose, bet atskirame butelyje. Pasakovau su prekybos žmonėmis ir prostitucija centro koordinatorės nukentėjusiųjų vis daugėja. Pagalba tenka teikti ne tik lietuviams, bet ir į Lietuvą dirbti prostitutėmis atvežtoms užsienietėms. Kur yra suteneriai, kurie yra tikrai, prigrasinė, kad susidoros su šeimos nariais, kurie yra naudoja psichologinį bei fizinį smurtą, nes yra merginos, kurios pasakojo, su laidais degino kūną. Net kaip filmuose tikrai pasakojo, kad ant paguldydavo, uždėdavo skudurą ir pildavo vandenį. Na, įvairiais būdais mėgindo paveikti, tai tokiai merginai kreiptis pagalbos ir padėti tikrai yra sunku, nes jinai bijo. Socialinės apsaugos ir darbo ministras Linas Kukuraitis pripažįsta, kad dėmesio tokiai integracijai skiriama per mažai ir žada, kad artimiausių metų tai keisis. Artimiausių metų turėtų pasileisti programa, būtent rizikos asmenų sugrįžimo į visuomenę, įdarbinimo į visuomenę ir savarankiško gyvenimo stiprinimo į visuomenę. Lėšos jos turėtų jau šiais metais pasirodyti konkursai, tačiau yra labai svarbu, kad nesibaigtų tik struktūrinėmis lėšomis, bet kad ir savivaldybės testų perimtų šitus projektus ir ilgainiui finansuotų kaip testinė pagalba. Kovos su prekybos žmonėmis ir prostitucija centras dabar rūpinasi 200 aukų. Reporteriai Kristina Karlonė ir Arturas Paknys.
Tragiškai baigėsi jaunuolių pasivažinėjimas Vilniaus rajone. Naktį netoli Šumsko miestelio automobilis Audi išvažiavo į priešingos krypties juostą ir rėžėsi į medį. 28 metų keleivis žuvo, dar du jaunuoliai buvo sužeisti. 17-metis patyrė daugybę lūžių ir yra gydomas reanimacijoje. Automobilio nesuvaldęs 20-metis atsipirko sumušimais. Pasak liudininkų mašinoje buvo ir dar vienas žmogus, bet po avarijos jis pabėgo. Į nelaimės vietą atvykę policininkai turėjo tramdyti vieno iš jaunuolių tėvą. Galvodamas, kad jo sūnus žuvo, vyras puolė prie sumaitoto automobilio ir kibo į atlapus pareigūnams. Policininkai jį sutramdė, panaudoja elektrošoką. Pareigūnams nepaklusęs vyras išvežtas į komisariatą. Pagal stabdymo žymes matyti, kad automobilis lėkė dideliu greičiu. Vietos gyventojai kalba, kad jaunuoliai visą vakarą lakstė po apylinkės, o policija nustatė, kad avariją patyrusią mašiną yra ne kartą tekę vaikytis. Anksčiau jos vairuotojas nestojo pareigūnams. Per 100 000 eurų iš bičiulio išviliojęs klaipėdietis bankrutavo, o sukčiavimo bylą išnagrinėjęs teismas jį nutarė palikti laisvėje ir skyrė liktinę bausmę. Aferisto auka tapęs krepšinio treneris Mindaugas Lukošius teismų duris varstė daugiau kaip 3 metus. Išgirdęs verdiktą, vyras negalėjo patikėti. Užsienio ir Lietuvos krepšinio komandas treniravęs Mindaugas Lukošius liko be pinigų, buto ir verslo. Treneris įkliuvo į sukčiaus pastus. Visos aplinkybės tik tai vedė prie to ir tik tai iš anksto suplanuotas visas buvo planas, kaip prasimanyti pinigų lengviausių kelių. Mindaugas Lukošius su žmona prieš daugiau nei 7 metus valdė bandelių kepiklėlę. Įmonės direktoriumi šeima paskyrė bičiulį Eimantą Jocį. Jis iš pradžių paprašė 80 000 litų, esą kepiklėlės įrenginiams. Dar po kelių mėnesių 360 000 esą nuomojamoms patalpoms pirkti. Tai treneriui pasirodė įtartina, tad Jocys kaip užstatą Lukošiui perleido savo butą uostamiestyje. Vėliau paaiškėjo, kad butas jau buvo areštuotas. Jis viliojo pinigus ir kada jau matė, kad jau turbūt niekada matė, jis žinojo, kad neatiduos, aš investavau į tą kepiklėlį, o paskui, kada galvojo, gal jau dėsiu tašką, tačiau dar reikia galutinai pasipelnyti, pasimaišė tas butas. Paaiškėjo, kad pinigus iš trenerio neva patalpoms įsigyti išviliojas Jocys jau buvo paskelbęs įmonės bankrotą ir atsistatydinęs iš direktoriaus pareigų. Jau jis nebuvo tos kepiklėlės direktorius, kai šitą aferą sugalvoja. Tačiau vis dar ateidavom į kepiklėlę, dirbo toliau tas pats, tie patys žmonės, tas lygiai ta pati gamyba vyko, tai man net nekilo abejonių. Per 104 000 eurų iš trenerio išviliojęs klaipėdietis už sukčiavimą atsipirko liktinę bausmę. Jis nuteistas 3 metams, bausmę atidedant 2 metams ir beveik 600 000 eurų bauda. Atsižvelgus į tai, kad šiuo metu teisme nėra baudžiamųjų bylų nuteisto atžvilgio, jis turi darbą, nuolatinę gyvenamąją vietą, kas rodo, jog jis yra visiškai socialiai integravęsis į visuomenę. Teismas nusprendė, kad bausmės tikslai gali būti pasiekti ir be realaus laisvės atėmimo, taigi bausmės vykdymą atidėjo 2 metams su įpareigojimu neišvykti iš gyvenamosios vietos. Manau, kad detaliai susipažinęs argumentais, motyvais, tada spręsim, ar jį skųsti ar neskųsti. Aš nebijoju, kad bus skundas surašytas greičiausiai. Jis jaučiasi nekaltas. Taip, jis nekaltas. Tiesa, kad jo dėdė yra teisėjas. Taip, jis ne kartą tai yra minėjęs, tai yra gerbiamas teisėjas, jis buvęs Telšių teismo pirmininkas eilę metų, dabar jis yra, lyg tai, aš nežinau tiksliai, bet Klaipėdos apygardoje dirba teisėjo. Apgavęs krepšinio trenerį Jocys paskelbė asmeninį bankrotą ir bankrutavo. Dabar jo mėnesinės pajamos nesiekia 300 000 eurų. Įsukčiaus pastos įkliuvęs Mindaugas Lukošius prarastų pinigų atgauti nebesitikė. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.
Mančesteris ruošiasi labdaros koncertui, per kurį bus pagerbtos teroro išpolio aukos. Po amerikiečių paauglių dievaitės Arianos Grande koncerto susisprogdinęs teroristas pražudė 22 žmonės. Atlikėja vėl atskrido į Mančesterį ir ligoninėje aplankė per ataką nukentėjusius savo gerbėjus. Sekmadienį Ariana Grande surengs koncertą Mančesterio futbolo stadione. Renginyje pasirodys ir tokios žvaigždės kaip Justinas Bieberis, Katy Perry, Robbie Williamsas ir grupė Coldplay. Bilietai į šį koncertą buvo išgraibstyti per 6 minutes. Visos pajamos bus skirtos išpolio aukų artimiesiems. Po teroro akto paženklintame Arianos Grande koncerte buvę žmonės sekmadienį į renginį galės patekti nemokamai. Naujas teroro išpolis Afganistano sostinėje Kabule. Ataką įvykdė 3 teroristai mirtininkai. Jie apsimetė laidotuvių procesijos dalyviais, įsimaišė į minę ir vienas po kito detonavo sprogmenis. Užsienio žiniasklaidos duomenimis žuvo mažiausiai 18 žmonių. Oficialūs pareigūnai skelbė apie 7 aukas. Daugiau kaip 100 žmonių sužeista. Ataka surengta per Afganistano aukštųjų parlamento rūmų pirmininko sūnaus laidotuves. Jaunas vyras žuvo penktadienį Kabule, kai policija atidengė ugnį demonstrantus. Jie protestavo prieš prastėjančią saugumo padėtį šalyje. Trečiadienį per išpolį Afganistano sostinėje žuvo apie 100 žmonių ir beveik 500 buvo sužeisti. Filipinų policija išplatino stebėjimo kamerų medžiagą, kurioje užfiksuotas penktadienį Maniloje surengtas išpolis. Įraše matyti, kaip užpolikas vaikšto po kazino, vieną po kito benzinu apipila lošimo stalus ir juos padega. Kilus gaisrui žuvo 36 žmonės, daugiau kaip 100 apsinuodijo smalkėmis. Pramogų kompleksą apsupusios pajėgos per susišaudymą sužeidė užpoliką, o netrukus jis buvo rastas nusižudęs greta esančiame viešbutyje. Atsakomybę už ataką prisėmė Islamo valstybė, tačiau Filipinų policija teigia, kad tai buvo nepavykęs apiplėšimas. O žiniasklaida skelbė, kad užpolikas nuolat lankėsi kazino ir galbūt taip keršijo už praloštus pinigus. LKL finalo serijoje į priekį įsiveržė Kauno Žalgiris. Kauniečiai namie 97-58 sutriuškino Panevėžio Lietkabelį. Nors iniciatyva nuo pat pradžių priklausė Žalgiriui, aistrų rungtynėse netrūko. Žalgirio treneris Šarūnas Jasikevičius jau pirmoje rungtynių pusėje gavo 2 technines pražangas ir buvo išvarytas iš aikštės. Tuo metu kauniečiai pirmavo 27-11, tačiau tada sekė Lietkabelio spurtas ir skirtumas ištirpo iki 8 taškų. Paskui techninėmis pražangomis buvo apdovanoti Lietkabelio žaidėjai Simas Galdikas ir Kšištofas Lavrinovičius. Pavyzdingai gynyboje žaidė Žalgiris prieš didžiąją pertrauką vėl atitrūko 42-24. Antroje rungtynių pusėje skirtumas tapo nepadorus. Po trečio ketvirčio LKL čempionai buvo pelnę 2 daugiau taškų už varžovus – 70-35. Finalo serijoje dabar 2-1 pirmauja Žalgiris. Na, o po mačo abiejų ekipų treneriai žėrė priekaištus teisėjams. Panevėžys yra šių metų princesė. Angliškai Cinderella, jūs turbūt žinote tą istoriją. Ir tai yra gražu. Panevėžys neturi tai kaltės jokios, jie paprasčiausiai lygą bando kelti lygį ir pernai princesė buvo Klaipėda ir šiais metais princesė yra Panevėžys. Jeigu galvoja, kad Žalgirio treneris nemato, kad žaidėjai kilnoja rankas ir rodo į smilkinį su pirštu, treneris ginčiasi su teisėjais ir negauna už tai jokio įspėjimo ir Žalgirio treneris apie tai nieko nedarys, tai jie labai klysta. Žalgirio treneris čia yra vienam dalykui, kad kovoti už Žalgirio teisės. Aš viešai negaliu komentuoti į jų darbą. Manau, kad mes nusiusim šio rungtynių klipą techninę komisiją, jeigu jie vertina. Be abejo, pirmam kilimi, tai mes prisirinkom greit pražangų, Žalgirio žaidė su nuliu. Tas pats buvo trečiam kilimi, mes prisirinkom greit 5, Žalgiris turėjo tik 1. Na, nežinau, galbūt mes agresyviai žaidėm ir negalėjom gerai gintis. Milano Emporio Armani komanda su Mantu Kalniečiu nepateko į Italijos krepšinio lygos finalą, o paskutinėse pusfinalio rungtynėse lietuvis išgarsėjo nevykusiu epizodu. Trečiame kelinėje Kalnietis nesugebėjo iš užribio išmesti kamulio. Neradęs ne vieno atsidengusio komandos draugo, jis griūdamas kamulį švystelėjo varžovams į rankas.
Kitoje atakoje lietuvis bandė reabilituotis, bet gavo bloką. Iš viso per 13 minučių kalnietis pelnė 5 taškus. Milano krepšininkai pusfinalio seriją Trento ekipai pralaimėjo rezultatu 1-4. Pernai Milanas tapo Italijos čempionu, o šiemet reguliarųjį sezoną baigė pirmoje vietoje. Disko metikas Andrius Gudžius dar kartą pagerino asmeninį rekordą ir pasiekė 2 šių metų rezultatą pasaulyje. Jo sviestas diskas nuskriejo 68 metrus ir 61 centimetrą. Įspūdingą rezultatą Gudžius pasiekė Kaune vykusiose lengvosios atletikos federacijos varžybose, bet jis tiki, kad tai neriba. Olimpinių žaidynių finalininkas vilėsi dar šią vasarą peržengti 70 metrų ribą. Iki šiol tai yra pavykę padaryti tik 2 Lietuvos atletams – olimpiečiams, olimpiniams čempionams, Virgilijui Aleknai ir Romui Ubartui. Kaune Gudžiaus užfiksuotas rezultatas yra 3 Lietuvos istorijoje. Belgrade vykstančiame pasaulio baidarių ir kanojų irklavimo taurės etape bronzos medalį iškovojo lietuviai. Dviviečių baidarių 1000 metrų distancijoje Ričardas Nekriošius ir Andrejus Olijnikas užėmė 3 vietą. Lietuviai puikiai pradėjo finalą ir įpusėjus distancijai pirmavo, tačiau neišlaikė iniciatyvos ir į priekį praleido 2 įgulas. Pirmą vietą užėmė Ispanijos, 2 Vokietijos baidarininkai. Alytuje praūžė kasmetinės olimpinės dienos renginiai. Olimpinio komiteto prezidentė Daina Gudzinevičiūtė išbandė aklųjų stalo tenisą ir turėjo pripažinti parolimpinio komiteto prezidento Mindaugo Biliaus pranašumą. Didžiausias masinio sporto renginys kvietė išbandyti 40 sporto šakų. Šiemet daug dėmesio buvo skirta neįgaliųjų sportui. Šventės dalyviai galėjo išbandyti golbolą, neįgaliųjų tinklinį, smiginį ir krepšinį invalido vežimėlyje. Olimpinė diena Alytuje surengta pirmą kartą. Šventės tikslas – paskatinti gyventojų aktyvumą. Lyderio netekusi ir trenerį pakeitusi Lietuvos golbolo rinktinė toliau skina pergalės. Turnyre Trakose lietuviai iš kelio nušlavė parolimpinių žaidynių finalininkus amerikiečius ir grumsis dėl medalių. Šarūnas Jukna prie parolimpinių čempionų vairo stojo prieš daugiau kaip 2 mėnesius. Vilniaus pedagoginio universiteto 3 kurso studentas neslėpė, kad tik pratinasi prie tituluotos golbolo rinktinės žaidėjų. Komanda visai draugiška. Aš stengiuosi jų klausyti. Jie mane moko, jie man padeda. Ir aš stengiuosi daryti tai, kas jiems yra geriausia. Kiekviena diena mūsų naujajam treneriui atneš vis kažkokios naujos patirties. Nesvarbu, ar mes treniruosimės, ar mes žaisim varžybose, bet viskas eina tinkama linkme. Treneris tampa vis geresniu ir, kaip matome, pergalių yra vis tiek daug. Tarptautinis turnyras Trakose šiemet subūrė beveik visas elitinės planetos aklųjų riedulio rinktines – Jungtinių valstijų, Australijos, Japonijos, Suomijos ir Švedijos. Nėra tikinų ir brazilų. Stipriausia sudėtimi žaidžiantis lietuviai grupė etape nugalėjo visus ir sekmadienį kovos dėl medalių. Paskutinėse grupės rungtynėse lietuviai susitiko su amerikiečiais, kuriai žaidė finale Rio de Janeiro. Varžovai atvyko susilpnėję ir turėjo pripažinti turnyro šeimininkų pranašumą. Varžybų tikslas – kiekvienam rinktinės nariui suteikti minučių aikštėje. Visai yra tokių reikalų, kuriuos reikia spręsti. Tai su gynyba daug įvarčių praleidom. Aišku, laimėjom tai gerai, bet nėra tikslas laimėti dabar. Yra tikslas, ko geriau sužaisti. Ir visą laiką yra kur tobulėti. Po parolimpinių žaidynių aklųjų riedulio rinktinę paliko ne tik treneris Karolis Levickis, bet ir lyderis Gendrikas Pavliukanecas. Neišvengiamai keitėsi ir komandos žaidimo braižas. Komanda mobili, komanda papildanti vieną kitą. Dabar keitimų yra daugiau, rotacijos yra daugiau. Naujas treneris, nauja daktarė, puikus kolektyvas, jaunas kolektyvas. Rimčiausias iššūkis Lietuvos golbolininkų šiemet laukia rugsėjį, Suomijoje vyksiantis Europos čempionatas. Rinktinė išsikėlusi tikslą parvežti nugalėtojų taurę. Reporteris Edgaras Maslauskas, Trakai. Vilniuje neseniai lankėsi neįprastas svečias. 34 metų britas save vadina kyborgu, nes gali girdėti bevielio interneto signalus. Vyras sako, kad gyvenimas dėl to nepasikeitė, bet įgavo naujų spalvų. Su juo susitiko reporterė Edita Stanevičiūtė.
Lietuvoje trumpam viešintis britas Frenkas Veinas save pristato kyborgų žmogumi, kuris turi žmogiškųjų ir dirbtinių savybių. 34 vyras naudojasi klausos aparatu, tačiau greta kitų mums kasdienių garsų Frenkas girdi ir štai tokį garsą. Praradau klausą, kai buvau 25. Nuo to laiko iki pat 30 aš naudojausi paprastu klausos aparatu, o prieš kelis metus nusprendžiau padaryti taip, kad girdėčiau Wi-Fi signalus. Galima sakyti, kad patobulinau savo klausą. Vyras pasakoja, kad savo telefono programinę įrangą pritaikė taip, kad jis perteiktų bevielio interneto garsus į jo klausos aparatą. Frenkas pasakoja, kad kiekvienas interneto garsas skirtingas. Kai yra pasakomas bevielio interneto pavadinimas, jis skamba panašiai į melodiją. Galėtume jį palyginti su seno telefono polifoninė melodija. Aš negirdžiu interneto pavadinimu, bet iš garso suprantu, kur esu. Pavyzdžiui, kad tai mano namų interneto garsas. Neįprastas gebėjimas vyrui padeda kitaip suvokti pasaulį. Sako nustebęs, kad pavyzdžiui parke bevielio interneto signalų kur kas daugiau nei pavyzdžiui miesto kavinėse ar kitose viešose vietose. Tačiau pradėjus girdėti bevielio interneto garsus, jo gyvenimas beveik nepasikeitė. Įprasti klausos aparatai pagaminti taip, kad automatiškai nusprendžia, ką tu turi girdėti, o ko ne. Pavyzdžiui, eismo garsus, kartais muzika. Jei aparatas nusprendžia, kad man nereikia girdėti muzikos, ji išnyksta. Jautiesi taip, lyg kažkas valdytų tavo klausą, o dabar aš jaučiuosi atgavęs kontrolę. Vyras sako tikintis, kad ateityje klausos negalę turintys žmonės pasinaudos jo sukauptą patirtimi ir patys spręs, ką nori girdėti. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius. Artimiausiomis dienomis sinoptikai žada permainingus orus. Bus ir lietaus, ir perkūnijos, o kitos savaitės viduryje sulauksime karščio pliūpsnio. Apie tai netrukus. Likite su mūsų kanalu.